Sveiki, aš esu Ieva Molytė. Šiandien modeliui atliksime vakarinį makiažą. Modelio suknelė, kadangi yra spalvota, tad mes darysime spalvotą ir makiažą. Ryškinsime akis. Pradedame pirmiausia nuo makiažo pagrindo. Po to padengiame veidą tonaliniu veido kremu. Pasirenkame kremą pagal modelio veido spalvą. Galime dengti makiažo pagrindą pirštu arba teptuku. Taip pat neužmirštame padengti ir akių vokus. Makiažo pagrindą mes turime dėti minimaliai, tiek kad jis susigertų į odą. Taip pat neužmirštame padengti ir šiek tiek kaklo zonos, kad sulygintume veidą su kaklu ir kad nebūtų aiškios perėjimo ribos. Kitas žingsnelis būtų biri pudra. Ji yra naudojama tam, kad užfiksuoti tonalinį veido kremą. Nepamirštame padengti ir kaklo, taip pat pereiti į plaukus ir nepamirštame ausų. Kitas žingsnis būtų akių kontūrų pieštukas. Brėžiame ryškiai blakstienų augimo liniją. Taip pat galime išretušuoti tas vietas, kur bus ryškesnis makiažas. Dabar dengiame akis akių vokų šešėlį. Dabar padarysime perėjimą tarp dviejų spalvų, tarp violetinės ir švelniai persikinės. Darome perėjimą rožiniu šešėliu. Su šešėliu galime paryškinti ant blakstienų augimo liniją, taip pat paryškinsime ir antkaklį. Taip pat neužmirštame ir apatinės akių voko dalies. Jį taip pat ir ryškiname tomis spalvomis, kurias naudojame viršuje. Veido bruožus taip pat galime koreguoti korekcinę veido pudrą. Lūpas pirmiausia ryškiname lūpų kontūrų pieštuku. Dedame lūpų dažų daugiau ties vidurių lūpų, taip atrodys lūpos putlesnės. Aš pasirenku lūpų dažą su perlamutriniu atspalviu, tai suteikia taip pat lūpoms putlumo. Tušuojame,
daryti tolygiai į lūpų pieštuką. Štai, mūsų makiažas baigtas.